Sveiki, kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šio vakaro žiniose matysite. Vakar Raseinių teisingumo rūmose vyko ketvirtasis teismo posėdis dėl Kedytės pasimatymų su giminaičiais. Šią savaitę buvo minima tarptautinė vaikiškos knygos diena. Šiemet abiturientai rinkosi laikyti daugiau egzaminų negu pernai. Antras, pirmas kartas. Prieš keletą metų Raseinių krašto iniciatyva prie vieno bendro stalo, tai yra televizijos studijoje, susėdo Raseinių krašto Seimo nariai. Šį kartą vėl bandome įgyvendinti misiją įmanomą. Penktadienį laidoje tiesioginis eteris 18:30. Tikimės sulaukti visų keturių mūsų Raseinių kraštą atstovaujančių Lietuvos Respublikos Seimo narių. Žodinius pažadus apie galimybę mus aplankyti jau turime. Priminsime, kad iš Raseinių rajono į Lietuvos Respublikos Seimą iškeliavo net keturi vietos politikai, trys pagal politinių partijų sąrašus ir vienas vienmandatininkas. Remigijus Ačas, bene garsiausias mūsų krašto Seimo narys, šiandien mes apie jį girdime daug ir dažnai. Tačiau ne todėl, kad labai stengiasi dėl Raseinių krašto. Politikas vis bando priešintis dviejų politinių jėgų santuokai ir surasti savo kelią, kur link kol kas neaišku. Darius Ulickas, darbo partijos atstovas partijos rinkiminėme sąraše, reitinguotas tik 32 numeriu, sugebėjo surinkti daugiau nei 3000 rinkėjų balsų ir po antro jau sėkmingo bandymo šiandien tituluojamas Seimo nario vardu. Ir jau ne vieną kartą spėjo pagarsėti ir raseiniškius nudžiuginti savo fotografiją ir žurnalistų publikacijomis pirmuosiuose šalies dienraščių puslapiuose. Raseinių kraštų ir jo žmonėmis deklaruoja besirūpinantys net du socialdemokratai. Vienmandatininkas Edmondas Jonyla, dažnas kaimo bendruomenių vakaronių ir švenčių svečias, visada ten apsilankantis su dažniausiai dviem išvaizdžiomis moterimis – žmona ir padėjėja. Tuom ir pralinksmindamas ir papiktindamas, ryškus savame krašte, tačiau labai tylus Seime. Na ir paskutinis mūsų rajono Seimo narys pagal sąrašą, vėl sėkmiai nusišypsojus, Gintautas Mykolaitis, kurio žygiai Seimo salėje esančią žurnalistų ložę pamena visi ilgiau nei 5 metus dirbantys respublikiniai žurnalistai. Taigi jau 3 mėnesiai seimaujant, Dariui Ulickui tai pažinti su koridoriais, kiti gi 3 seni Seimo koridorių ir salių lankytojai. Tad visi 4 atviri jūsų klausimams jau šį penktadienį 18:30. Lauksime jūsų skambučių ir nuomonių apie Seimo narių darbo rezultatus. Vakar Raseinių teisingumo rūmose vyko teismas dėl Kedytės pasimatymų su giminaičiais. Nors dauguma susirinkusių jau tikėjosi, jog eilinį kartą teismas neįvyks ir bus atidėtas, šį kartą viskas susiklostė visiškai kitaip. Ne trečias, o ketvirtas teismas visgi nemelavo ir byla, kurioje buvo svarstomi Kedytės pasimatymai su seneliais ir artimais giminaičiais, buvo išnagrinėta. Ir tai truko visą dieną. Vakar į bylos nagrinėjimą atvyko visi svarbiausi dalyviai. Seneliai Laimutė ir Vytautas Kedžiai, Laimutė Stankūnaitė lydima kaukėto apsaugos vyrukų ir įvesta tik pro specialų įėjimą, bei jos advokatas Gintaras Černiauskas, kuriam senelių Kedžių palaikymo komanda kaip visuomet negailėjo karčių žodžių, išvadindama melagiu ir kitais nemilais ausiai epitetais. Na, ką nuspręs teisėjas, ar leisti Kedytei matytis ir bendrauti su savo artimais giminaičiais, paaiškės jau balandžio 16 dieną, kuomet Raseinių teisingumo rūmose bus paskelbtas nuosprendis. Balandžio 2-ąją. Garsaus pasakų rašytojo Hanso Kristiano Anderseno gimimo diena buvo minima Tarptautinė vaikiškos knygos diena. Tarptautinė vaikiškos knygos diena yra minima jau nuo 1967 metų, o Lietuvoje nuo 1993. Ta diena daugybėje šalių yra rengiamos įvairios parodos, konkursai, spektakliai, o Lietuvoje yra apdovanojami geriausi vaikiškų knygelių autoriai, dailininkai, iliustratoriai, vertėjai. Šią savaitę tokio apdovanojimo šventė vyko ir Raseinių viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriaus vedėja, parsivežusi ne tik puikių įspūdžių, bet ir geriausių šių metų autorių darbus. Visų pirma, norėčiau pakalbėti apie balandžio 2-ąją, Tarptautinę vaikų knygos dieną, taip trumpai pasakyti, kas tai yra per šventė, kurią visi tie, kurie dirbo su vaikais ir vaikiškomis knygomis, tarsi savaime laiko ir savo profesinė šventė.
Visų pirma, Tarptautinė vaikų knygos diena buvo pradėta minėti 1967 metais, o Lietuvoje 1993. Ir iniciatyva tokia šios dienos minėjimo, tai rodo Tarptautinė vaikų knygos draugija Lietuvos skyrius, kuris irgi įsikūrė tais metais ir jau daugiau, turi daugiau kaip 20 metų. Šita šventė yra švenčiama balandžio antrąją, kaip žinot, Anderseno, Hanso Kristijono Anderseno, žinomo pasakininko gimimo dieną. Visą laiką balandžio antrąją dieną yra organizuojama Lietuvoje bent jau tokia labai didelė šventė graži. Ir kaip sakiau, ją organizuoja Tarptautinės vaikų knygos draugijos Lietuvos skyrius. Šią dieną yra apdovanojami geriausi knygų autoriai, rašytojai, poetai, dailininkai, kurie per praėjusius metus sukuria pačias geriausias vaikiškas knygas, taip pat vertėjai, kurie išverčia iš užsienio kalbos geriausius kūrinius. Ir tai jau yra tapę tradicija. Kaip tik tai ir vakar man teko dalyvauti Kaune, šis renginys vyko Kaune, pirmiausia tai vyko Maironio Lietuvių literatūros muziejuje, toksai seminaras pokalbis su specialistais vaikų literatūros, kurie pasakojo apie visą tą vaikų literatūros praėjusių metų derlių. Aptarė geriausias knygas, aptarė kažkokius tai trūkumus, supažindino su visa šita situacija mus, darbuotojus, mokytojus, bibliotekininkus, vertėjus, leidėjus. O vėliau persikėlė visą šventę į Kauno dramos teatrą, kur vyko pačių geriausių knygų apdovanojimai. Ir po to, po apdovanojimų, mes visi žiūrėjome labai įdomų spektaklį apie Astridą Lindgren ir šis spektaklis ir vadinasi Astrida. Tai va, taip kad šventė buvo labai įdomi ir turininga ir naudinga visais atžvilgiais. Tai va, gera pasidžiaugti ir tuo, kad beveik visas knygeles, kurios buvo apdovanotos šitoje šventėje, mes turime savo bibliotekoje ir labai kviečiame savo skaitytojus apsilankyti ir paskaityti jas, susipažinti su jomis. Tai va, kaip tik ir norėčiau parodyti. Aišku, pačios geriausios, kuri laimėjo karūną, tai dailininkės ir dabar jau tapusios rašytoja Lino Žutautės, knygelės Ferdinandas ir Pū, kuri laimėjo pačią, kaip sakoma, knygų knygos vardą, pačios geriausios knygos praėjusių metų vardą, tai dėja neturime, nes jinai iš rankų į rankas ir labai yra skaitoma. Tai va, kitas mes suradome ir norime parodyti vaikams ir jų tėveliams, kad ateitų, kad paskaitytų. Na va, ir jeigu galima, tai pati geriausia poezijos knyga, tai Česlovo Novakausko Burbulų lietus, štai tokia. Geriausias vertimas, tai nepaprasta Edvardo Tiuleino kelionė. Buvo apdovanotas vertėjas Viltaras Alksnėnas. Vaikiška knygelė pripažinta geriausia, Udo ir Dranija kaip nesusikalba, tokia paveikslėlių knygelė. Labai, labai šauniai ir įdomi, kurią parašė Kęstutis Navakas ir piešė Marija Smirnovaitė. Geriausias vaikų literatūros debiutas tai Bumba Dumba Tomo Butkaus, Bumba Dumba ir visato sukūrimas. Pati gražiausia knygelė tai Penktadieniais apelsinus sapnuoti draudžiama Pauliaus Juodišiaus, kuris taip pat jau dabar yra ir tokia tendencija, kad dailininkai patys rašo tekstus, patys savo knygas iliustruoja ir labai graži šitokia knygelė buvo pripažinta pačia, na, gražiausiai iliustruota knyga. Dar viena įdomi tokia knyga, tai gražiausiai iliustruota vaikiška knyga, poezijos knyga, Vaizdai iš gyvenimo Bubulytės, Antano Šimkaus ir iliustravo Jeva Babilaitė, tiesiog vat, labai įdomi, va štai tokia, va, suskilėjom visokiom, tokia įdomi knygelė. Ir dar viena knyga, ir dar viena nominacija, tai buvo už vaikų literatūros propagavimą, viešinimą ir tokią sklaidą, tai buvo Gintarės Adomaitytės už Sidabro kalnų, kurioje jį pasakoja apie lietuvių ir užsienio rašytojus. Čia jau trečia jos knyga tokia, kurioje yra pasakojimai.
ir apie įvairius rašytojus. Ir lietuvių, ir užsienio rašytojus. Taip kad kviečiame paskaityti, knygų tikrai mes turime. Kaip sakiau, ir pati geriausiai atsiras dar. Bibliotekoje jau eilę metų dirbanti vedėja apgailestauja, kad su kiekvienais metais skaitančių vaikų mažėja. O to priežastys, pasak pašnekovės, vis daugiau išvykstančių gyventi į kitas šalis, kompiuteris bei tas, kad tėveliai tiesiog liovėsi savo vaikučiams skaityti knygas. Gana dažnai yra paplitęs toksai pasakymas, kad vaikai dabar neskaito. Tikrai taip nesakyčiau, nes įsižeistų tie, kurie pas mus aktyviai skaito ir dažnai ateina ir daug knygų ima. Žodžiu, bet iš tikrųjų tai mes pastebime tokią tendenciją, kad skaitytojų kas metai mažėja. Ir skaitomumas taip pat truputėlį mažėja. Jeigu turėjome 1300 skaitytojų, vat, pavyzdžiui, praeitais metais perregistravę turim, per visus metus perregistravę 1300 skaitytojų, iš jų 900 yra vaikų iki 14 metų, tai mes skaitom, kad čia labai geras toksai rodiklis, bet vat, kas metais šito skaičiaus, kad ir kokius renginius darom, kad ir kaip propaguojam ir reklamuoti stengiamės, tačiau vat, skaitytojų taip 40-50 čia užregistruojam kas met mažiau. Na, galbūt čia prisideda ir tai, kad išvyksta į užsienį, mažėja vaikų skaičius mokyklose, mažėja gyventojų skaičius, bet aš bijau, kad mūsų didysis konkurentas internetas ir kompiuteris, kaip sakoma, atima iš mūsų skaitytojus. Neturiu nieko prieš, nei prieš internetą ir nei prieš kompiuterius, nes tai yra tikrai plačiai atvertas langas į pasaulį, į žinias. Tačiau gaila, kad kai kurie apsiriboja vaikai vien tik tai kompiuteriniai žaidimais arba ten gal neteisingai išsireikščius sėdėjimų socialiniuose tinkluose. Tikrai yra tokia tendencija mažėjimo, bet mes stengiamės, nes vaikus skaitimu reikia sudominti, taip kaip sudominti bet kokią ir kitą veiklą. Dar vienas toksai momentas, kurį norėčiau akcentuoti, tai kad pakalbam su vaikais ir išaiškėja, kad tėvai mažai skaito vaikams knygų vaikystėje. Amžino lėkimo toksai laikotarpis tikriausiai, amžinai nėra laiko viskam. Ir su vaikais reikia skaityti, vaikams reikia skaityti, kartu su vaikais reikia skaityti. Ir tada, kai jie tampa savarankiški skaitytojai, reikia labai aktyviai domėtis jų skaitimo. Tai tada išsiugdys ir toks poreikis labai rimtas. Nes tas poreikis skaityti vaikystėje arba išsiugdo, arba jo nebeatsiranda niekada. Tai va, tai toksai vienas toks palinkėjimas ir tėveliams, kurie galbūt manęs klausosi, kad tikrai skaitykit vaikams, ateikit į biblioteką, mes tikrai turime gražių knygų. Ir norėčiau pasakyti, kad kaip vakar sužinojome, suskaičiuotos tos, pavyzdžiui, praeitų metų derlius visas vaikų literatūros, tai išėjo 580 pavadinimų knygų vaikams. Tai labai daug. Didžiai jų dalį sudaro, aišku, visokios spalvinimo knygelės, visokie perdirbiniai, perpasakojimai ir taip toliau, bet jų tarpė yra tikrai, tikrai gerų perlų, kuriuos mes važinėdami į seminarus, klausydami įvairiausių rekomendacijų ir taip toliau, stengiamės bibliotekoje užsakyti. Ir metai po metų mes sukomplektuojam visai neblogą fondą. Ir kuriame tikrai vyrauja gera literatūra, kaip matot, stengiamės išrinkti geriausias knygas, nes pinigų knygų komplektavimui skiriama labai ribotai. Nesinori tokią šventišką dieną, kaip sakoma, dar skūstis, bet daugiau kaip vieno egzemplioriaus paprastai neužsakoma, taip kad jeigu ateinat ir nerandat kažkokios knygos, tai būkite kantrus, palaukite, kol kas nors paskaitys, mes galime užrezervuoti. Tai va, ir tikrai galima daug gerų knygų bibliotekoje rasti. Aš manyčiau, ir ne tik knygų gerų, bet štai mes kalbame su jumis labai, labai tokiame žaismingame kambarėlėje, žaislotekoje vadinamoje. Ir ką vaikučiai čia gali rasti ir ką jie čia veikia? Labai džiaugiamės, kad mūsų žaisloteka atsinaujino. Ji jau įkurta beveik jau antri metai gyvuoja. Ir dabar atsinaujino, gavome labai gražių baldų, tokių įsigijome žaismingų. Čia yra įdomi tokia lentyna. Vaikai gali susipažinti su literatūriniais herojais, su lėlėmis, kurios atėjusios yra iš knygų. Čia rengiame tokias ekskursijas ir vaikai dalyvauja mini viktorinuose.
Gali ateiti piešti, turime priemonių, piešimo priemonių, turime popieriaus specialiai tam tikslui gavę. Aišku, nelabai daug visų tų priemonių yra, bet vis dėlto kažką tai veikti tikrai galima ir mes labai kviečiame. Taip pat turime žaislinių knygelių įvairiausių, kuriuos ten cypia, kvarksi, dainuoja ir leidžia visokius kitokius garsus, kur atsiveria įvairūs langeliai, įvairūs paveikslėliai ir per specialius akinius reikia žiūrėti. Žodžiu, tikrai daug ko įdomaus galite rasti mūsų kambariečiai, organizuojame garsinius skaitimus, animacinių filmukų žiūrėjimą ir panašius dalykus. Tikrai ir mamos gali ateiti, praleisti su vaikučiais laiką, tiesiog pakeisti aplinką, nes aš įsivaizduoju, kad namuose ta pati ir ta pati aplinka galbūt gali ir atsibosti. Tai vat labai kviečiam, tokia ir reklama siūlom dar. Dabar dar norėjau pakalbėti ir apie mūsų renginius, apie tai, kad vaikai skaitytų, kaip sakiau, juos reikia sudominti. Dabar antri metai jau, 2012 metais mes parengėme projektą Dailininkas ir vaikiška knyga. Kadangi, kaip pastebėjote, labai daug dailininkų pradėjo patys rašyti knygom tekstus, kaip visiems gerai žinomas Kęstutis Kasparavičius, Paulius Juodišius, ar dabar laimėjusi karūną Lina Žutautė, jie patys ne tik piešia, bet ir parašo tekstą. Tai va, tai mes į tai atsižvelgę parašėme projektą Dailininkas ir vaikiška knyga, kurio pagrindinis tikslas yra vaikus supažindinti su knyga, galbūt iš kitos pusės. Pažvelgti į knygą kaip į meno kūrinį, kuriame turi labai tobulai derėti ir tekstas, ir iliustracijos, ir norėjome supažindinti su šitų knygų kūrėjais. Mums labai pasisekė, nes šitą projektą finansavo kultūros rėmimo fondas ir Raseinių rajono savivaldybė. Ir pagrindiniai tokie renginiai tai buvo susitikimai su dailininkais Kęstučiu Kasparavičiumi, kurį tikriausiai visi žino, Lina Valužienė, leidyklos Nieko rimto, leidžiamo žurnaliuko Laimiukas redaktorė, taip pat su Pauliumi Juodišimi, kuris kaip tik tai dabar laimėjo kaip geriausio dailininko apdovanojimą, Domicelės Tarabildienės tokį apdovanojimą. Jie visi buvo atvykę, mokė gaminti knygas, mokė jas iliustruoti kartu su Kęstučiu Kasparavičiumi, vaikai piešė natūralaus dydžio žirafą, su Pauliumi Juodišimi dainavo ir šoko ten ir grojo įvairiais instrumentais. Taip pat įtraukėme į šitą veiklą ir vietos dailininkus, Pegaso bendrijos narius, pavyzdžiui, Gitaną Jevseičikaitį ir jos mokiniai dalyvavo mūsų tokiuose renginiuose, taip pat susijusiuose su knyga, gamino knygeles, patys piešė jas, iliustravo, taip pat praeitais metais buvo parengtas ir piešinių konkursas, meno mokyklos dailės klasės mokinių piešinių konkursas. Taip pat lipdėme ir molinę knygą netgi, įvairiais tokiais darbais susiemėm. Taip, kad sugalvojame šį projektą pratesti ir, aišku, mūsų norai dar labiau įsiplėtė, jau dabar ruošiamės kviesti 4 dailininkus ir vienas jų kovo 20 dieną buvo, tai Gintaras Jocius, kuris vaikams demonstravo, kaip reikia piešti įvairius gyvūnus ir grybus ir man atrodo, kad vaikams ir mokytojams labai patiko. Tarp kitko, šita veikla vyksta ne tik tai vaikų literatūros skyriuje, bet yra išsiplėtusi ir plačiau. Pavyzdžiui, pirmasis projektas, tai dailininkai apsilankė ir su Jainiu, Nemakščio, Ariogalos filialuose. Dailininkas Jocius buvo Viduklės filiale. Ir dar esame numatę kviesti dailininkę Jūratė Račinskaitė, bei jos mama, poetė Ramutė Skučaitė. Ir labai taip pat gegužės 8 turėtų atvykti dailininkė Sigutė Ach. Tai va, taip kad stengiamės įvairią veiklą organizuoti, supažindinti vaikus. Ir iš tikrųjų visa tai padeda. Padeda ir vaikai, kurie dalyvauja renginiuose, vėliau ateina į biblioteką, ima knygas ir labai malonu su jais bendrauti ir dirbti. Jau yra žinoma, kiek ir kokius valstybinius brandos egzaminus šiemet laikys mūsų rajono abiturientai.
Net 23 valstybiniais brandos egzaminais, tai yra daugiau nei pernai, šiemet laikys 472 Raseinių rajono abiturientai. Kovo mėnesio 8 dienos jie turėjo būti apsisprendę ir pareiškė savo ketinimus ir šiuo metu jau yra suvesti visi duomenys į nacionalinio egzaminų centrą, centro duomenų sistemą ir galim tiksliai viską pasakyti. Šiemet laikysti prašymus pateikė 472 abiturientai, kaip nebūtų keista, pernai 471. Šiemet vienu daugiau. Egzaminų laikyti pasirinko šiemet 23 egzaminais daugiau, tai 1418, o pernai buvo 1395 tokie skaičiai. Šie skaičiai yra su bendrojo ugdymo mokyklų su Raseinių technologijų verslo mokykla. Kartu, jeigu žiūrėti atskirai bendrojo ugdymo mokyklose, šiemet 366 šeši kandidatai yra, o pernai buvo 358, tai aštuoniais kandidatais šiemet yra daugiau taip pat. Be abejo, ir egzaminų jie rinkosi daugiau šiemet. Šiemet bendro ugdymo mokyklų mokiniai santykinai su praėjusiais mokslo metais rinkosi didesnį skaičių mokyklinių egzaminų, bet kai sudedame į vienetą kartu su profesinė mokykla, tai bendras skaičius išeina, kad daugiau valstybinių egzaminų rinkosi, nes profesinės mokyklos mokiniai praeitais metais rinkosi tik 29 valstybinius egzaminus, o šiemet 92. Taip kad mūsų profesinės mokyklos mokiniai iš tikrųjų matyt, turi jau kitus ketinimus ir ne tik tai nori dalis, nemaža dalis arba didėjanti dalis moksleivių yra, kurie nori ne tik tai baigti vidurinį ugdymo programą ir baigti vidurinę mokyklą, bet ir rengėsi stoti tikriausiai aukštasis mokyklas. Tradiciškai daugiausiai abiturientų laikys lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą, kadangi jis yra privalomas. Nuo toliau seka istorijos, matematikos ir anglų kalbos egzaminai. Beveik tai yra tradiciškai, kadangi lietuvių kalbos yra privalomas, tai visi laikys mokyklinį arba valstybinį lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą. O pirmoje vietoje po jo yra istorijos 235, yra 16,6% ir, kaip nebūtų keista, lygiai toks pat Respublikos vidurkis yra 16,6%. Antroje vietoje pas mus Raseinius yra matematika 13,5%, tačiau šalyje jau 16% kandidatų rinkosi matematiką. O trečioje vietoje yra anglų kalba, taip pat šalyje yra netgi 4% daugiau yra pasirinkusių anglų kalbos egzaminą. Tai tokie va trys pagrindiniai. O sakykite, dėl egzaminų centrų skirimų yra aišku? Taip, Raseiniuose trijuose centruose, tai prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, Šaltinio pagrindinėje mokykloje ir Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje bus visi brandos egzaminai. Ir iš jų 7 brandos egzaminai bus prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, 2 brandos egzaminai bus Šaltinio pagrindinėje mokykloje, tai anglų kalbos ir lietuvių kalbos, o dar 3 brandos egzaminai bus Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje, tai lietuvių kalbos, matematikos ir istorijos. O 4 egzaminai, kaip ir praėjusiais metais, rusų kalbos, vokiečių kalbos, chemijos, pernai buvo fizikos, šiemet chemijos, ir ką dar vieną praleidau, bus vieną praleidau, tai turiu prisiminti. Rusų kalbos, vokiečių kalbos, chemijos ir informacinių
dėl informacinių technologijų šiai minutei nėra tiksliai žinoma, bet greičiausiai, kad tai bus prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, o prieš tai išvardinti egzaminai bus rusų kalbos tradiciškai Jonavoje. Vokiečių kalbos šį kartą bus Šilalės rajone, o chemijos bus Kelmės rajone. Dabar sakykite, neužilgo aš tai vyks valstybinių brandos egzaminų vykdytojų pastarimas. Kokia šio pastarimo pagrindiniai tikslai ir uždaviniai? Na, susitarti, kuris vykdytojas kuriame centre dirbs, nes centruose, sakykime, fizikos egzamino bus tik 24 kandidatai, o istorijos bus 148 viename centre kandidatai. Tai reiškia valdyti, informaciją teikti taip toliau yra didžiulis skirtumas. Arba, sakykime, anglų kalbos egzaminas, kada vyksta 14 kabinetų atskirų. Tai taip pat yra sužiūrėti nepaprastai sudėtinga, nes ten, kur dalyvauja technologijos, o turime kasmet visokių tokių, nu, tokių atsitikimais jų negalima vadinti, bet tokių visokių mažos įtampėlės židinių, kai neveikia magnetofonas arba diskelis neatsidaro ir panašiai, tai gerai, kai taip įvyksta po vieną, greitai susitvarkome, o jeigu staiga atsitiktų keliose kabinetuose tokia bėda, tai atsiranda tam tikros įtampos, kurios persiduoda kandidatams, o to mažiausiai reikėtų, tai visi pergyvena be abejo ir gana organizatoriams yra nemenkesnė įtampa, kaip ir tiems abiturientams, kurie laiko tą egzaminą. Todėl vat, ir tarsimės, žiūrėsime, kuris vyresnysis vykdytojas bus pasirengęs kokiam centrui, nusiteikęs dirbti kuriame centre. Tai tiek šio vakaro žiniose. Nuo rytoj to pačiu metu kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė.